Vaizdingame Surniaus ežero krante stūkso gražuolis paukščių piliakalnis, dukurnoniais ar steponiškais dar vadinamas. Vietiniai žilagalviai tiek daug istorijų apie jį papasakoti gali. Vieni seka pasakas apie piliakalnyje užneštą bažnyčią ir buvusius rūmus, kiti nugrimzdusią lobių skrynę vis prisimena, ar žodį kitą apie kalne gyvenusius karalius pasako. O tretiems tik kada iš čia stovėjusi Dievo perkūno, kuriam degintos aukos statula atmintyje išlikusi. Šis pilies kalnas viena daugiausiai skirtingų pavadinimų turinčių kalvų visame mūsų krašte. Paukščių vardas bene aiškiausiai kilęs iš gretimai esančio Paukštiškių kaimo. Dar senoliai mena šioje baluotoje vietovėje gyvenus kelias šeimas, aplinkui kurias suko lizdus paukščiai. Jie didžiausiais būriais atskrisdavo ant minimo piliakalnio. Tačiau kodėl ir bobų kalnų įprasta vadinti? Pasirodo, kol piliakalnis buvo neapaugęs medžiais, iš tolai jį žiūrint buvo galima įžiūrėti kai kurias moters figūros vietas. Sulenkėjęs pavadinimas virto Babė Gūra. Tačiau yra manančių ir kitaip. Kai kurie piliakalniai vėlesniais laikais atlikdavo slėptuvių funkcijas, antai bobų kalnai, bobkalniai, yra tos vietos, kur pavojų metu slėpdavosi moterys su vaikais. Kai kurie protėviai vis dar vilkų kalnų šią vietą šaukia. Tik paklaus, kodėl ir niekas tiksliai neatsakys. Gal tik atmins, kadais čia keturias vilkų šeimynas gyvenus, o jų atminimui ir piliakalnį taip užvadinus. Žmonės mena antrame amžiuje ant šio kalno gražią pilį stovėjus. Kai kurie net tikina, kad ji didiko Surmino tėvonyje buvo. Neilgai truko, kol papėdėje ir senoji gyvenvietė susikūrė. Kas žino, gal paukščių ar vilkų kalba čia gyvenę žmonės kalbėti mokėjo?